Sveiki, televizijos žiūrovai, jūs žiūrite laidą Panevėžiečiai. Ir šiandieną mūsų studijoje dar vienas panevėžietis, nusipelnęs panevėžietis, tai ponas Juozas Brazauskas. Labą dieną. Sveiki. Tai jeigu neklystu, ponas Juozai, 1999-aisiais, ar ne, Panevėžio miesto savivaldybė suteikė nusipelniusio panevėžiečio vardą mokslo srityje už parengtas istorijos mokymo priemonės ir vadovėlius. Nu, čia įdomi istorija. Iš tikrųjų, dokumentuose parašyta 98 metai, bet tais metais kažkodėl tai įteikimą padarė 99 metais. Ir žinau, dar savivaldybės salėje čia Panevėžyje turi tokį. Ir dar įdomu, kad tuo metu dar nebuvo metų panevėžiečių, buvo labiausiai nusipelniusių žmonių už tam tikras kategorijas. Tai mane pripažino mokslo srityje nusipelniusių panevėžiečių. Taip, prie veiklos dar sugrįšime, o dabar jūs nusipelnęs panevėžietis. O sakykite, jūsų šaknis, kur gimėte, kur augote? Panevėžyje aš atsidūriau tik 1978 metais. Esu gimęs ir augęs Kėdainiuose, esu kėdainietis. Tarp tų žmonių, kurie Kėdainius išgarsino savotiškai, yra šviesios atminties ir Algirdas Paulavičius, teatro ir kino aktorius. Taigi mes esam kiemo draugai savotiškai. Ar teko persi... Nu, mes esam, tiksliau, su Algirdu daugiau mano brolis bendravo, aha, o man reikėjo daugiau su jo jaunesniais broliukais. Bet aš jį labai dar gerai prisimenu ir Kėdainiuose. Taip, Kėdainiuose, kaip prabėgo jūsų jaunystė, vaikystė? Esu baigęs Kėdainių pirmąją vidurinę mokyklą, dabar yra Juozo Paukštelio pagrindinė mokykla, bet nežinau, bet ta istorija labai mano įdomi ir mane kaip mokyklos garbės mokiniu laiko ir Kėdainių šviesioji gimnazija, nors toj šviesioji gimnazija ir neteko mokytis. Tai yra jau dabar atkurta gimnazija. O kodėl taip įvyko? Vat nežinau, ta mokykla Juozo Paukštelio kėlėsi į šviesiąją gimnaziją ir kolektyvas susiformavo ir jie matyt to pačiu tą istoriją nusinešė ir kitos, mūsų atmintį. Kitos mokyklos ir jūsų pasiekimus, ar ne? Taip, o mes visuomet va, dabar mokyklą baigiam po 50 metų, Liepos 3 dieną renkamės į Paukštelio pagrindinę mokyklą, į savo klasę. Sėkimas vyksta, taip? Taip. Jūs buvote išrinktas mokyklos garbės mokiniu, kelintokas, kelintoje klasėje tada mokytas ir už kokius nuopelnus buvo suteikiamas toks titulas garbingas? Garbės mokinio vardas buvo suteiktas jau vėliau, reiškia, jis yra suteikiamas tiem mokyklos auklėtiniam, kurie vėliau kažką gero padaro, garsindami tiek mokyklą, tiek patį žmogų, už jo nuopelnus, už jo veiklą. Ir mokykla tik po kelių metų tai suteikė. Bent taip buvo anksčiau. O kuriais metais jūs gavote? O dabar kiek aš jau... negaliu prisiminti, bet tai buvo jau gerokai praėję, nes nu, ne iš karto, kaip sako, tie blinai kepasi. Ir reikia sulaukti, kol tu subrestum kaip žmogus, kaip kūrėjas, kaip istorikas, galintis save realizuoti. Tai taip, vėliau viskas buvo. O to pasirinkote istorijos studijas iš karto, ar ne po vidurinės? Kur mokytės, kur studijavote ir kodėl istorija? Kada baiginėjau mokyklą lietuvių kalbos mokytoja šviesios atminties, jau Danutė Muzikevičienė sakė, labai norėčiau, kad būtum arba lietuvių literatūros ir kalbos mokytojas, arba žurnalistas. O. Tai stoti žurnalistiką nepavyko, tiesiog aš išsigandau todėl, kad reikėjo stažą turėti, tam tuo metu tokia buvo politika. Stažo neturėjau, tai stojau į labai artimą gretutinę specialybę istorijos fakultete, Vilniaus universitete, istorijos specialybę. Baigiau 76 metais, bet dar po 3 metų liktai dar norėjau grįžti prie žurnalistikos, galvojau, bet paskui savę nugalėjau, vidurį kelio, sako, arklių jau nebekeisi, tai ir užbaigiau. Ir nuo 76 metų pradėjau pedagoginį darbą. Kur buvo pirmieji jūsų žingsniai pedagogo?
pedagogo žingsniai pirmieji buvo istoriniam literatūriniam krašte Anykščių rajone, Svėdasuose. Taip. Svėdasai Vaižganto gimtinė, teko ir lankytis, ir tas vietovės pažinti, bet aš ten tik išbuvau vienus metus. Čia buvo, sakykime, paskirimas tais metais? Paskirimas, o kodėl tik... Po paskirimo metus padirbau, na, čia mes sukūrėm šeimą ten ir teko keltis į Ukmergę prie žmonos mamą. Paskui iš Ukmergės po metų atsidūrė 78 metais jau Panevėžyje. Ir kur čia prasidėjo jūsų kelias? Atvykau į Panevėžį savivaldybę, prisistačiau tuometiniam švietimo skyriaus vedėjai Sigitui Saladžinskui. Sako, aš istoriko darbo vietos neturiu. Yra švietimo skyriuje metodiniam kabinete metodiniko pareigybė tokia, bet reikia būti atsakingam už sportinę veiklą. Vadovauti reiškia sportiniam moksleivių gyvenimą. Nu, kodėl? Man patiko. Sportas, esu šiek tiek sportavęs ir tai pradėjo, paskui dirbau žinijos draugijos Panevėžio miesto skyriaus referentu, o 80 metais, rodo, jeigu aš dabar neklystu, pradėjau pedagoginį darbą Panevėžio antroje vidurinėje mokykloje pas direktorių Eugenijų Urboną ir ten dirbau 13 metų. Tai buvo vienas brangiausių man laikotarpių, kai, kaip sako, subrendau ir kaip žmogus, ir kaip specialistas. Tai buvo gera labai kūrybos ir bendro gyvenimo pažinimo mokykla pas direktorių. Jūs man nesigailėt, džiaugitės to laikotarpiu, kaip labai skirtingi. Be abejo, tai yra vienas kolektyvas, kurį aš iki šios dienos gerbiu ir prisimenu. Esu matęs tą senąją Smetonos laikų mokytojų kartą, kuri dirbo, kuri paskui pasakojo, kokiam sąlygom teko dirbti stalinizmo laikotarpiu ir perdavė savotiškai tas vertybės ir 90 metais jau atkūrus Lietuvą, Lietuvos nepriklausomybę, dar iki 93 metų dar aš dirbau antroje vidurinėje mokykloje, paskui jau perėjau į vadovaujantį administracinį darbą miesto švietimo skyriuje. Mokyklų inspektorium teko dirbti, paskui kūriau pedagogų švietimo centrą. Iki 2002 metų pedagogų švietimo centro vadovo buvo. Tiesiog esu ragavęs daug, daug visokios veiklos. Bet visa vienoje srityje švietime grubiai praėjo visas. Taip, bet ir įdomiausia, kad metų Panevėžiečio vardą suteikė už veiklą mokslinę. Nesu apgynęs disertacijos, nors kažkada labai galvojau, kad galima būtų rašyti mokslinį darbą, bet anais laikais nepriėmė į aspirantūrą, todėl kad buvau nepartinis. Tiesiog reikia būti SKP nariu, aš esu nesubuvęs. Tuo metu ir vat, neperėjau per konkursą ir, nu, kaip sakant, ko gero ir nepatikimas buvo tuo metu, reiškia, sistema ir aš neparašiau to darbo. O kaip pavykdavo, sakykime, išlaviruoti tais laikais? Vis tiek turbūt spaudimų turėdavote, ar ne? Būsite partinis, kilsite karjeros laiptais aukštyn? Na, tai čia jau principo reikalas, ką gyvenime renkės, ar karjerą. Renkės, ar esi, reiškia, nusiteikęs pedagoginiam darbui, o mokytojauti ir dirbti tokį kitokį darbą yra sudėtinga, sudeginti save naktimis kitoje veikloje yra sudėtinga, tai kol aš dirbau mokykloje, praktiškai iš tų savo darbų ir neparašiau rimtų. Kitokio pobūdžio tie darbai buvo, bet va pirmą Lietuvos istorijos mokymo priemonę Lietuvai atkūrus nepriklausomybę parašiau 90 metais išleista. Tai yra kažkas jau yra tokio, kuo gali didžiuotis ir visose Lietuvos mokyklose ant suolo buvo ta pirmoji mokymo priemonė Lietuvos istorija 9 klasėje. Kiek suprantu, jūs daug dirbote prie vadovėlių ir kitos metodinės literatūros. Ir kaip, sakykime, pavyko pakeisti tą
tą istoriją, kurią dėstė sovietiniais laikais ir kurį dėstam dabar Lietuvoje? Na, be abejo, tas palikimas tarpukario metų buvo mano akiratyje, labai skaičiau ir nagrinėjau to prieškario metų vadovėlius, kokia dvasia jie buvo parašyti, kaip struktūra atrodo, kaip sakinys konstruojamas, kaip mintys dėliojama. Na, aišku, ideologinį tą apmušalą išmetus, ta istorija ir pasirodo tikroji, neiškreipta ir nesudarkyta dar. Nors dar 90-ais metais rašant rankraštį, aš kaip prisimenu, reikėjo kartais ir Marks Engelsą, ir Lenino citatą įdėti, nes kitaip ekspertų komisija nepraleisdavo. Ar 90-aisiais metais buvo dar tokia? Nu, kai 89 metai, tai vat, ekspertų komisija, tai ten reikėjo truputėlį duoklę, kaip slaviruoti, sakykime. Ir vertinimai buvo dar kitokie truputėlį, sakykime. Tai, aišku, jau tada jau galima buvo sakyti, kad 40 metai buvo pirmoji sovietinė okupacija, jau čia neginčiami dalykai. Bet, sakykime, ten, na, kad ir dabar va, minimas 1941 metų Birželio sukilimas, tai tuo metu jis buvo kontroversiškai labai vertinamas ir negalėjai pasakyti ir parašyti taip, kaip dabar gali tą pasakyti ir parašyti. Sudėtinga buvo. Jūs užsiminėte apie mokykloje matytas atonės kartos mokytojus. Matėte tarybinius mokytojus, matėte dabar nepriklausomos Lietuvos. Kaip skiriasi, sakykime, tas dėstymas, mokymas, pati galbūt kultūra, švietimo, pati sistema ir jos vieta? Pirmiausia, pats mokytas buvo kitoks. Mokytas buvo kaip asmenybė. Reiškia, tada mokytas asmenybė gali laisvai ugdyti mokinį kaip asmenybę. Tarybiniais metais, jau po Stalino mirties, sakykime, jau Chruščiovo laikais ir vėliau, mokytai daugiau darėsi daugiau kaip amatininkai, tokia profesija ir buvo viskas aišku, sako, ar Kaune, ar Vilniuje, ar Panevėžyje mokytas dirba pagal vienodą programą ir ten nukrypimų didelių negalėjo būti. Ir vaikai todėl buvo praktiškai tokie niveliuoti, vienodo sukirpimo, praktiškai vos ne vienodo mąstymo ir buvo tikrai nelengva, bet jeigu pats dirbi kritiškai, mąstydamas ir ugdai kritinį moksleivių mąstymą, galima buvo vaikam, reiškia, palyginimus, gretinimus, kai išvadas formuoti, pateikti tam tikrus šaltinius, kad vaikai galėtų mąstyti, kaip iš tikrųjų buvo nelengva žmogui gyventi, augint vaikus, gint duoną, sakykime, gimdyti, leisti gyvenimą, vaikus rinktis profesiją ir kaip elgtis tuo metu, reiškia, kokie principai gyvenime. O ta senoji mokytojų karta, aišku, jie iškentėjo labai sudėtingą laikotarpį. Aš labai juos gerai suprantu. Kaip vieną pavyzdį esu bendravęs su archyviskupu Sigitu Tamkevičiam, tai jis, kaip pasakoja, sudėtinga situacija. Jauni žmonės kūrė šeimas ir jau prieš kūrent šeimą susipažįsta su tėvais. Pasirodo, vienas tėvas buvo stribas, o kito tėvas buvo partizanas. Ir pasakė, jokios santokos negali būti. Tardėšė. Netgi tokie dalykai būdavo. Ir buvo tokie dalykai ir buvo sudėtinga iš tikrųjų. Netgi kuriant šeimą ir panašiai. Kada, sakykime, išnyko tie skirtumai? Na, čia yra sudėtinga. Aš ko gero pasakyčiau, kad jie dar ir liko, nes mes vieną padarėm didžiulę klaidą, nepriimėm desovietizacijos įstatymą. Ir tas sovietinis šleifas likęs iki šių dienų ir mums labai sudėtinga formuoti naują visuomenę, pilietinę visuomenę, naują gyvenimą. Estija pasirinko kitą variantą, jie priėmė labai griežtą desovietizacijos įstatymą ir visiems buvusiam vadovam neleido
dirbti. Pašalino iš pareigų ir kūrė visiškai naują valdininkų ir tarnautojų, reiškia, sluoksnį ir sukūrė visiškai kitą gyvenimą. Nuvažiavus į Estiją, tas labai jaučiasi. Jie labai greitai pajuto Suomijos pavyzdį ir iš Suomijų daug ko pasimokė. O mes po šiai dienai dar blaškomės. Ar ieškom KGB agentų, ar ne? Nu, ir varatinklių ieškom, ir agentų ieškom, ir tas yra didžiulė tragedija. Galbūt tai yra ir, sakykime, kažkokia lietuvių charakterio savybė ieškoti, sakykime. Taip, istorija daug ką liudija. Sakykime, trėmimai. Juk atvežė sovietai sąrašą skaičių ir pasakė. Ne Joną Petrimtį, o jūs patys susirinkit, ką vežti į tremtį. Tai patys lietuviai sąrašą sudarinėjo ir skundė ir nurodinėjo, ką vežti, ką palikti ir panašiai. Skaičius buvo tik pateiktas, o žmonės gyvi turėjo būti mūsų pačių surinkti. Vat kaip pavyzdys vienas. Ir pokaris, ir rezistencijos, ir partizanų tarpe buvo, ir išdavikų, ir infiltruotų žmonių. Buvo apsimetusių partizanų, kurie dabar va, jau aiškiai rodo, kad buvo ir tokių, kurie perrinkti partizanų uniformas, stribai ėmė į kaimus ir terrorizavo žmonės ir žudė nekaltų žmonių. Ir sako, va, partizanai žudė. Nu, tai ir dabar ir tokia istorija jau išryškinama. Dabar diskusijos vėl priimtas paminklus nuo tilto Vilniuje nuėmė. Dabar klausimas dėl Cvirkos. Kokia jūsų pozicija, kokia jūsų nuomonė? Dėl Petro Cvirkos paminklo. Aš aplamai galvoju, kad tokie žmonės jau istorija turėtų būti istorijos šių. Venclova ir Cvirka, tai yra dokumentais įrodyta, kad tai buvo kolaborantai aršus, reiškia, sovietinės valdžios šalininkai, nusikaltę, skundė žmonės, rašytojus, kūrėjus, patys darė karjerą kitų žmonių sąskaitą ir šitokie žmonės po 30 metų neturėtų būti mūsų autoritetai, pavyzdžių, ugdant jaunąją kartą, taip kad paminklai ne vieta. Aš manau, jam Grūto parke galbūt vieta. Jūs istoriją dėstėte. Ką stengiatės parodyti, įrodyti iš tos Lietuvos istorijos, kad, žinoma, visų datų mokiniai neprisimena. Kas svarbiausia jums atrodė, ką reikia išdėstyti, kad jaunimas žinotų apie Lietuvos istoriją? Na, aišku, aš kaip dabar sakau, jeigu man dabar reikėtų vėl mokytojauti, tai vaikai galbūt sakytų, dabar reikia trumpai ir aiškiai pasakyti. Na, kaip dabar gimė, mirė. Bet manęs labiausiai domina, kas yra tarp tų dviejų datų, tam brūkšnyje, žmogaus asmenybė, jo likimas, jo veikla, jo vertybės ir visa kita. Tai va, toks objektas ir buvo, kad žmogus ne tik tai grynas faktas, bet kas slepiasi po to fakto atskleisti, likimas, drama, kodėl elgiasi taip, o ne kitaip, kodėl vieni elgėsi pagal sąžinę, kiti pardavė sąžinę už 30 sidabrinių ir panašiai. Tai tas istorijos, reiškia, naratyvas dabartinis yra labai sudėtingas ir mokytojai kolegos sako, kad dabartinė karta sako, mokytojau, labai trumpai ir aiškiai pasakykit, nu tai vos negimė, mirė. Tai darosi visai nejauku yra, tai karta, kuri užaugo kaip baltam lape ir ją įrašyti tą istoriją reikia vaikam ir išaiškinti, ko gero, ir kas Marksas, ir Engelsas, ir Leninas buvo, ir KGB, ir NKVD, ir visa kita, taigi yra... Kad žinotų ir blogybės. Taip, būtent, čia yra sudėtinga kalba, bet atėjo kartą gimusi laisvos Lietuvos sąlygomis ir jie istorijos nežino. Kuo skiriasi, sakykime, jūsų laikų, jūs, kai buvote moksleivis mokinys ir dabartinis mokinys, nepriklausomas Lietuvos? Na, be abejo, mes... Kokie penki skirtumai? Mes daug ko nežinojom. Istorija buvo nutylima, daug kas buvo paslėpta. Kaip sakydavo, po kario metais karta gyveno tyloje, apmąstyme, bet pasisakyti ir išsakyti savo požiūrį buvo yra sudėtinga.
Man, pavyzdžiui, mama ilgą laiką nieko nepasakojo apie sudėtingą pokario laikotarpį, apie draugus mamos partizanus, kurie kovojo, nes jinai bijojo, kad aš neprasitarčiau, neišsiduočiau, paskui studijų metais nenukentėčiau. Tik aš vėliau pradėjau jau tą po truputį jau žinoti. Studijų metais man ir visi sako, kad tu buvai toks tylintis, ramus ir va štai dabar tavo produkcija atsirado. Taigi tu kaip čia dabar va? Sakau, aš gal ko gero kentėjau savotiškai ir negalėjau išreikšti ir pasakyti, nes tuo metu ir neleido. Dabar be bėgu ir mandravoti ir pasakyti ir šnekėti. Ir šiokį ir tokį dalyką, ir man tas istorijos truputėlį toks primityvinimas, reiškia, sakymas. Ir tuo metu mes kūrėm Lietuvą. Nu gerai, tai sakykit, mes kūrėm, statėm sovietų Lietuvą, tai būtų dar teisybė, o veidmainiaut šitą nedovanotina. Taip, kad aš tuos atsiminimus buvusių tų partinių veikėjų skaitau labai atsargiai ir praktiškai nebeskaitau. Nes Nematote tiesos tam. ten yra daug kas primeluota, daug kas supainiota ir veidmainystė ir nu, televizijos laidos jau šiek tiek jau kitokios rodomos, bet dar iki tiesos sakymo ir tiesos gynimo mums dar toli ir toli. Man dabar ir sako, reiškia, tiesos sakymas, jos gynimas, žmogaus padorus elgesys, reiškia, yra didelės vertybės ir aš tokių žmonių, kurie vadovautųsi, nedaug turiu pažįstamų. Nes daug kartos tos tikros išėjo ir, sakykime, na, Justinas Marcinkevičius. Žmogus prikėlęs Lietuvą savotiškai ir kaip paskui su juo elgėsi. Matote, manote, kad jis neįvertintas liko? Jis liko nesuprastas pirmiausia. Pirmiausia, jis nesuprastas, reiškia, jis ne, ką galėjo sukūrė ir parašė ir tuo pačiu, reiškia, ir tuose draminėse kūriniuose, ir Mažvydas, ir Katedra, ir kitose, jis taip kėlė Lietuvą ir iki nepriklausomybės buvo kaip švyturys, kaip kelrodė žvaigždė. Ir kai jam siūlė tapti prezidentu, jis suprato, kad ne jis ne tuose rogėse bus. Galbūt jisai kaip doras, sąžiningas žmogus, moralus žmogus, buvo autoritetas, bet atsisėsti į vadovo kėdę, tai reikia čia iš tikrųjų daug ką ir kompromiso vadovautis, ir neprarasti blaivaus proto, mokėti tolerancijos, pakantumo. Tai didžiulis žmonių išbandymas valdžioje. Jeigu jums reiktų išvardinti penkias asmenybės, kurie daugiausiai nusipelnė Lietuvos istorijai, ar turėtumėt ką Nu pasakyti? tai be abejo, reiškia, tai Vincas Kudirka, Jonas Basanavičius, ko gero Antanas Smetona, Marija Pečkauskaitė, Šatrijos ragana iš moterų, galbūt ir Gabrielė Petkevičaitė mūsų krašte galėtų būti, aišku, Maironis. Na, čia vienos rankos pirštų ko gero neužtektų. Čia Mes turime asmenybių, ar ne, turim, kurie kūrė bet tik Lietuvą. tai problema, kad mes dar ir iki šios dienos negerbėm tų asmenybių, niekinom, įrodinėjom, kad ir pavyzdžiui, kad Basanavičius vos ne psichinis ligonis buvo ir panašiai, arba ten Kudirka buvo aršus, reiškia, aršiai nusiteikęs prieš žydus. Nu, jo kūryboje yra tų motyvų, bet pasakyti, kad jis buvo nepakantus kito tikėjimo, kitų politinių pažiūrų žmogų mes negalim. Tai yra gyvenimas rodo, kad iš tikrųjų yra sudėtinga. Bet tuo metu nepriklausomai Lietuvoje buvo daugiau tolerancijos, daugiau pagarbos žmogui negu dabar. Aš esu įklimpęs į nepriklausomybės laikų Lietuvos tą tematiką ir aš labai žinau, kad buvo nelengva, bet tuo metu buvo daugiau pagarbos žmogui, pagarbos, reiškia, valdžiai, tolerancijos.
kitaip mąstančiam. Aišku, prie staliuko ten jie įdomiai sėdėdavo, kad ir mano tam paskutiniam darbė apie Konrado kavinę, ten prie vieno staliuko nesėdo žmonės skirtingų politinių pažiūrų, jie ten grupavosi. Bet jie neniekino, nesidrapstė kitų atžvilgių. Ir spauda buvo tokia įvairios skripties, katalikiška spauda, ten socialdemokratinė spauda, ar ten liberalioji. Buvo aišku, kieno spauda. Taip, ir buvo, ir sakykime, Maironis sakydavo, aš to žurnalo nežinau, ne todėl, kad jis nežino, bet jis neskaito, nes ne jo pažiūros. O mes dabar vienam laikraštį viską sudedam. Užsiminėte apie politiką. Ir pats buvote politiku, galbūt ir esate, buvote Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos narys, miesto tarybos narys. Kodėl pasirinkote ir politiko kelią? Na, tai yra patirtis, sakykime, tai eini į tam tikrą veiklą, sukaupti patirtį ir įsitikinti, ar iš tikrųjų, kaip sakydavo, kad politika yra nešvarus, nešvari, negraži, nekultūringa veikla. Ir esu miesto tarybos narys buvęs 3 metus. Esu matęs tikrai labai daug tą virtuvės dalykų ir galiu pasakyti, kad daugiau aš į šitą veiklą nenorėčiau. Mane iš politikos nepatraukia, aš pats pasitraukiu, nes tai yra man, su manim, su mano asmeniu daug nesuderinamų dalykų. Netgi taip. Taip, aš negalėjau vidminiauti, negalėjau, reiškia, elgtis kitaip, negu kaip galvojau, kaip žmogus, kaip pilietis, kaip istorikas, kaip mąstantis žmogus. Ir aš esu dabar eilinis partijos narys, kareivėlis, bet buvau miesto skyriaus pirmininkų pavaduotoju, bet mačiau, kad politikoje labai daug intrigų, labai, labai nešvarių dalykų. Tai mes ir dabar turim tokį. Išlenda koks protingas, geras, sakykime, vadovas ir suniekina, sudirba. Ir, reiškia, mes daug ką praradom. Vien todėl, kad vyksta kova tokia nešvari, negarbinga. Taip, dar trumpai grįžtant. O turite dar kažkokį hobį, laisvalaikį, ko veikite? Ar viskas istorija ir vadovėliai visą laiką jūsų paima, atima? Na, aš mėgstu labai keliauti, pažinti Lietuvą, pažinti pasaulį. Netikėtai atradau dar vieną valstybę, kurią žaviuosi, tai yra, sakykime, Šveicarija, Alpių šalis. Valstybė mažesnė negu Lietuva, bet 3 gubai daugiau turi gyventojų, bet ten jie sukūrė tokią civilizaciją, kokios didžiosios Europos valstybės nesukūrė. Esu buvęs vieną kartą ir keliavau lietuvių gyvenimo ir kūrybos vietomis ir išleidau pernai knygą Šveicarų ir lietuvių pėdsakais. Šiemet aš tikiuosi tą knygą pristatyti. Ir, aišku, šalia kelionė dar domiuosi olimpinių žaidynių istorija, domėjausi labai aktyviai, esu išleidęs ir vieną tokią moksleiviam knygelę, 100 olimpinių žaidynių myslių. Nu, dar šiek tiek padedu žmonai darbuoti sode, nedirbu vasarą, dažniausiai daugiau dirbu rudenį ir žiemą, o vasarą kaip žydėjimas ir kaip gamta, daugiau stengiuosi būti gamtoje. Tėtis tiesiog? Nu, tiesiog ilsėtis, kaupti mintis, kad galėtum nuo rudens vėl dirbti, kada jau lapų nebūtų. Atsinešite knygą, kas tai per knyga? Paskutinė Lietuvos vasara, tai yra dokumentais ar atsiminimais parašyta, kokia atrodė Lietuva 1940 metais. Aš dabar labai domiuosi sakytinę tą istoriją. Tai yra, ką žmonės kalbėjo, kaip bendravo, kaip gyveno, kasdienybės istorija. Tai tokių knygelių prie mano
reiškia, hobio dabar yra kaip tik labai naitinkama. Aš jos ilgai ieškojau, šiandien kaip tik iš knygyno aš ją parsinešiau. A, jūs dar neskaityti, ar ne? Dar, ne tik, va, tik atsinešiau. Ką pasiūlytumėte jaunimui perskaityti? Tokio, kas galėtų įstrigti jūsų manimo vertą paskaityti? Na, čia skonio reikalas. Skonio reikalas. Ir čia piršti savo nuomonę aš nenorėčiau, bet apie įžymius žmonės, jų gyvenimą, aš nenorėčiau, kad skaitytų banalybės. Nuotykius, pletkus, apkalbas ir panašiai. Dabar tokia mada pasidarius. Žmogaus gyvenimą žiūrėti per šitą žemo lygio prizmę. Šiaip tai yra ką skaityti, daug dėvė, kad skaityti, o šiaip jaunoji karta nemėgsta skaityti, jie daugiau žiūri, klauso, stebi, bet mažai skaito. Jiems netgi dainą išleido istorinę, teko klausyti. Kaip jūs žiūrite tai, kad Lietuvos istorija buvo sudėta sueiliuota į tam tikrą repo dainą? Na, ta karta, mūsų nauja karta, ir jie gali būti ir šitaip išreikšti istoriją, aš nematau čia tragedijos. Mūsų laikais buvo vienas pomėgis ar vienas požiūris, dabartinė karta kitaip žiūri, bet turi būti gerbtina ir kita nuomonė, ir kitas požiūris. Nepatinka, neklausyk, bet nesakyk, kad tai yra šlamštas, kad tai yra žemas lygis ir panašiai. Kiekviena karta pasirinka savo gyvenimo vertybės, požiūrį ir taip toliau. Ačiū Jums labai už patarinimus, už požiūrį. Tikiuosi, kad mūsų televizijos žiūrovai, ypač jaunoji karta, į tai atsižvelgs. Priminsiu, jog mes studijoje kalbėjome su 1999 metų Panevėžio nusipelniusiu panevėžiečiu, ponu Juozu Brazausku. Ačiū Jums labai. Ačiū labai, būkit sveiki. Dėkui ir linkiu Jums sėkmės. Dėkui. Televizijos žiūrovams, sakau, iki pasimatymo.